Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir Delfi TV laida Atsakingas požiūris. Šį vakarą mano svečias, Topo grupės įkūrėjas ir valdybos pirmininkas, taip pat labai gražios Dubingių bažnyčios statytojas ir mecenatas Aurelijus Rusteika. Ilgai galvojau, nuo ko pradėti mūsų pokalbį ir pradėsiu nuo vienos jūsų citatos, kuri man taip užkliuvo, turbūt užkliūtų ir daug žmonių, kurie apie verslą galvoja negerai, ar ne? Ateina laikas, kai supranti, kad iki šiol tik ėmė iš visuomenės ir turi keistis, tapti nebe vartotojų, o davėjų. Galvoju, ką tai reiškia? Ar vieną dieną pakviesite mūsų visus į Topo centro parduotuves, kurių yra bene 37, pasakysit, imkite ir neškitės, o pats užsidarysit kokiam šaulinų vienuolynę ir medituosit. Ką verslininkui reiškia dalintis? Nu, labai sudėtingas klausimas ir labai reikia žiūrėti plačiai šitą klausimą, aišku. Bet iš principo tai yra verslininko stadija, kada jisai uždirba pinigų ir tada nusprendžia, kad laikas pasidalinti su visuomenė, nesgi gyveni tarp žmonių ir veiki visoje Lietuvoje, prasme, visi žmonės vartoja produktą, kurį tu pasiūlai, šiame to pat centro parduotuvės, perkagi, tai pagalvoji, kad laikas pasidalinti ir, ta prasme, atiduodi žmonėms per labdaringus projektus, per nu, daug visokių idėjų, taip sakoma. Tai kokie taip projektai? Taip, Dubingių bažnyčia, nu, toks nu, Dubingių bažnyčia, tai yra tas šimtams metų, sakykime, pastatyta, o daugiau? Tai buvo labai daug projektų. Nuo pat pradžių mes jau po truputį atsiradus laisvų pinigų, kuriuos uždirbome, tai mes iš pat pradžių pradėjome skirti ir buvo daug ir televizinių projektų, kur ir ten vaikus rėmėme ir ten visų bėdų turgus, ir aš dabar net neatsimenu visų, bet ta prasme tikrai turėjome daug projektų ir labai sėkmingai dalyvavome, bet po to pagalvojome, kad norisi sukurti kažką tokio didesnio, ta prasme, nes kasdieną, kada išbarstai, tai iš dalies yra gerai, nes nu, vis tiek remi visuomenė, kuriai reikia pagalbos, bet tai mažai girdisi, ta prasme, tai pagalvoju, kad reikia sukurti tokį dalyką, kad parodyti, kad mes verslininkai mokame ne tik imti ir į save traukti, bet mokame ir duoti visuomenį. Tas didelis projektas mūsų kaip tik, tai aš galvoju, labai sėkmingai iliustruoja. Ir mes labai džiaugiamės, nes jisai mums tikrai davė labai labai daug. O kodėl, tik kaip verslininkų, kodėl Dubingiuose? Bet Dubingiuose tiesiog čia atsitiktinai? Iš dalies ne, dėl to, kad mes ten turėjome sodybą. Tiesiog bendravome su žmonėmis, nu, nuostabi gamta, landšaftas, ten parkas, viskas yra labai gerai, bet nėra gyvybės. Nu, poilsiautojai įsibarstė prie namelių, gyvena savo laiką, leidžia, bet nėra brandolio, nėra miestelio. Ir kada atėjome tą miestelį ir visuomenės paklausėme, tai ko jūs, gal, pavyzdžiui, ko nors jums trūksta, gal norite? Iš pradžių buvo pirmas projektas, pasakė, yra socialinis būstas, baigė sugriūti. Nu, tai surinkom visus miestelėnus ir nudažėme tą pastatą. Nu, va, tokį pradžią padarėm. Po to sakom, bet galim kažko tokį iš esmės didelį reikia. Sakom, jom, sakom, sudegė bažnyčia 54 metais. Taki, miestelį reikia bažnyčios, nes bažnyčia tai buvo mūsų toks kaip ir simbolis, ir kaip vieta, kur visi rinkdomės. Mes taip iš pradžių pagalvojom, nu, turbūt tai neįmanoma čia, nu, tai nepadarysime niekados. Bet va, projektas per kiek pasirūdė metų? 10 metų. 10 metų. Ir projektas įgyvendintas, dar, nu, dar bažnyčia nešventinta, bet tikimės, kad kitais metais jinai bus pilnai užbaigta. Nes čia irgi toks vystymosi etapas. Nu, iš pradžių galvojom, nu tai trūksta bažnyčia, galvojom, nu duosim pinigų ir tipo, kaip daugo Lietuvoj kunigėlis pastatys. Bet supratom, kad kunigai tai ne verslininkai, jie negali pastatyti bažnyčias. Nu, kai kurie gali, nu, yra, kurie tokių, gali, kai kurie gali. Nu, jie ir verslininkais galėtų būti. Jie labiau verslininkai negu kunigai. Bet dauguma negali, ta prasme, tai yra natūralu. Jie turi išpažinti, priminėti. Tai mes galvom, reikia pastatyti tą bažnytėlę patiem tada. Pastatome, galvom, bažnytėlę, po to atiduosim, jie įsirengs ir jau viską veiks. Bažnytėlę statėm ir supratome, kad jeigu mes ją paliksime tušę, tai nu ir bus tušė.
Tada pagalvojom, kad ją reikia rengti. Ir čia iš tikrųjų labai ačiū mano žmonai Aurelijai ir Steikienei, kuri iš tikrųjų yra nuidėjusi visą širdį tą bažnyčią. Beje, nepaslaptis, kiek visas tas projektas, jeigu skaičiavot, kiek kainavo? Nu, dar jisai neužbaigtas, bet taip, apie 1 000 000 eurų turbūt visas projektas. Tai aš dabar taip galvoju, bandau prisiminti rekvizitai LT skaičius. Už 18 metus 115 milijonų apyvartą kažkur tai ir 2 milijonai grynojo pelno. Bet tai yra nedidelis pelnas, jeigu lygintume su bankais, su kai kuriom kitom prekybos bendrovėm, tai čia kitas pasakyt mizeris. Tai... Nu, taip ir yra iš tikrųjų, tai mūsų verslas labai konkurencingas, iš tikrųjų sunku uždirbti pinigus, bet... Nepamirškite, kad kiek mes... maždaug marža pelno yra? Keli procentai. Tai 3 procentai, tai kada mes galutinis uždirbamas pelnas yra 3 procentai jau nuo apyvartos, bet jeigu imtume, kad kitą kartą ir mes prekiavome prekėmis ir tokį rinkoje, tai aplamai rankinis 3 procentai kitą kartą būna iššūkis. Dubingiai, jeigu neklystų, bažnyčia nesibaigia, yra kaip čia... Piliakalnis, ant kurios stovėjo Radvilų reformatų bažnyčia, rūmai. Ir ten taip pat buvo tarpukaryje pastatytas, na, toks pareigūnų poilsinė, ar ne, kurią sudegino armija Krajova per garsiją Dubingių akciją. Jeigu neklystu, ten irgi galvojat, kad reiktų atstatyti. Nu, čia jau toks įdomiai, čia mūsų mintis plėtojasi. Nes mes, kaip ir minėjau, pagalvom, nu, pastatysim bažnytėlį, ją įrengsime ir jau bus projektas pabaigtas, bet po to pamatėme, kad, nu, iš tikrųjų visuomeniai tai reikia ir bendravimo. Tai prasme, dėl to Aurelija pradėjo organizuoti, rengti ten koncertus, jau dabar ten, nežinau, 20 koncertų buvo. Tai prasme, rengti visuomenės susibūrimus, aišku, jau prasidėjo pamaldos ir krikštynos ir vestuvės, jau dabar ta bažnytėlė tapo kultūriniu centru miestelio. Bet tada mums kilo mintis, kad iš tikrųjų nu, reikia iššūkio naujo, tai kad reikia pakelti Dubingius kaip miestelį, ta prasme, ir padaryti turistiškai patrauklų. Tai aišku, labai sudėtingas projektas, dabar ten svarstome, kaip tą miestelio centrą sutvarkyti, čia matote, čia ne nuosava gatvė, kurią tu gali ateiti ir padaryti taip, kaip tu nori. Bet viena iš problemų miestelio, kad iš tikrųjų nėra viešbučio, nėra kur turistam atvažiuoti ir apsigyventi. Tai, o vietos ten gražios. O vietos labai gražios iš tikrųjų ir viena iš tų gražiausių vietų, tai kur buvo Smetonos vasarnamis taip vadinamas, nors ten iš tikrųjų buvo gal ne visai vasarnamis, ten Smetona niekad nėra net vasarojas, bet tai buvo graži polisinė, kur ilsėdavosi, ir armijos karininkai, ir matyt paprasti žmonės. O kaip Dubingių žmonės į jūs žiūri? Na, atvažiavo turtingas bosas, pastatė bažnyčią, bet kaip, nu, dauguma Lietuvoje verslininkus taip žiūri kreivokai. Koks požiūris į jūs? Ne, iš tikrųjų, tai yra tas projektas, dėl kurio aš turbūt labiausiai gyvenime jaučiuosi, nes mes gauname tiek dėkingumo nuvažiavę į Dubingius, kad aš nežinau, kur taip yra, dar, kur dar įmanoma tiek gauti. Ta prasme, žmonės dėkoja, jie šypsosi, mes pastoviai dovanas dovanoja, ten ir gėlės, ir kalba sako. Ta prasme, tai man tai širdžiai tai yra nu, didžiausias džiaugsmas, kas iš viso ten gali būti. Aš ten niekad nesijaučiau, ko nors išskirtinis dėl to, kad aš esu turtingesnis. Aš buvau išskirtinis dėl to, kad kažką tai daviau miestelių ir jie tai gražino tikrai daug kartų daugiau, negu aš tikėjausi gauti iš jų. Dauguma verslininkų, turbūt dauguma, kad ką nors remia, nes, nu, kaip įprastai yra visi tie, kurie neturi pinigų, eina prašyti pas tuos, kurie turi renginių, į koncertų, į ten kalėdų dovanom, ar ne. Bet visuomenė apie tai žino neypatingai daug. Kas čia yra negerai? Ar, nu, ta prasme, lyg ir krikščioniškas požiūris sakytų, kad darai gerą darbą, tai ir viskas gerai, Dievas užskaitys, arba neužskaitys, aiškia, bet... Kas yra negerai? Ką reikėtų keisti patiem verslininkam? Ar jie turėtų kalbėti apie tai, kad vat, padariau gerą darbą? Ar kaip ir dabar, nu, darom, tai ten stipendijas turim, gauna, tie, kurie gauna, žino, o daugiau kaip ir neišeina. Ką reiktų keisti patiem verslininkam ir, nežinau, gal visuomeniai, valdžiai? Reiktų daugiau viešinti? Tai
apie viešinimą, tai mes jau daug metų šnekame ir kad reikia ne tik daryti gerus darbus, bet ir apie tai pasakoti. Tada, jeigu apie tai pasakosi visuomenė, tai keisis visuomenės požiūras ir tos verslininkus, kurie tik tai ima, bet neduoda. Tai aš manau, tai apie tai, kad reikia kalbėti, tai čia net nėra bejonių. Ir aš matau didžiulį postumį šitoj srityje, nes kai mes pradėjome apie bažnyčią savo šnekėti, čia buvo 5-6 metų atgal, kaip jinai jau kilo, tai buvome tokie vos ne vienintelė šnekantis, bet dabar aš kiek dalyvauju ir mano tikrai draugų ir kolegų, tai tikrai daug kas pradėjo remti ir apie tai jau rašo. Bet, matote, žurnalistai turi apie tai rašyti, nes tai nėra reklama. Bet aš pastebėjau, kad tikrai, ir tas pats Delfis tikrai ne vieną straipsnį ir apie mus yra parašęs, bet ir apie kitus pasako. Ir dabar tikrai prasidėjo daug labai projektų, aš galvoju, kad visuomenė keičiasi, verslininkai keičiasi ir supranta, kad reikia ne tik duoti, bet ir tai papasakoti. Mhm. Nes tai yra, tai yra gėris kleidžiamas, kurį visi turime pasidalinti to gėriu ir tada, aš galvoju, visiems bus geriau gyventi toje Lietuvoje. Mūsų pasaulyje nėra taip, kad čia gėris, čia blogis ir atskirti, ar ne, spalvų yra labai daug. Tarkim, kaip jūs galvotumėte apie tą atvejį, tarkim, prasukau dylą su valdžia, ar ne, pardaviau, kaip buvo čia prieš ketvertą metų, ar ne, kruopas trigubai brangiau, miltus trigubai brangiau, kur eina į maisto banką. Ir po to, kad atpirkčiau savo juodus darbus, nupirkau, nežinau, Doveikos bažnyčiai prisidėjau ten kokius 100 000 ar taip toliau. Kaip jūs žiūrit, tai yra svarbu, kaip uždirbti pinigai, ar nėra svarbu, kai filantropui? Man tai, matote, nuo pat pradžių svarbu tos pinigus uždirbti sąžiningai ir skaidriai. Tai aš nežinau, jeigu kas kažkaip juos uždirba, tai aš tikrai nekomentuosiu, net aš to net nežinau. Bet iš tiesų, tai aš galvoju, kiekvienas meninis požiūris, bet mano supratimu, kad gyventi ir uždirbti pinigus reikia dorai. O labdara, tai čia nieko bendro nesurišta su tuo, kaip tu tos pinigus uždirbai. Bet... Kodėl jūsų manimo tiek valdžia, pradant nuo pačio aukščiausių politikų iki Seimo narių ir savivaldybių tarybų narių, demonizuoja verslą, laiko visokio blogio šaltiniu? Kodėl taip yra ir ką reiktų daryti, kad pasikeistų tas požiūris į verslą? Man atrodo, kad apie verslą mes daugiau žinom apie tai, koks nors, nežinau, pusiau kontrabandininkas, ką nors prasuko, tai jis save laiko verslininku, ar ne. O tarkim, tie vyrai, kurie jau per 100 000 000 apyvartos perlipė, jie dirba darbą, turi nuo 500 iki 2000 žmonių ir jie kažkaip patenka po to pačiu dantračiu. Taip. Labai, labai daug sluoksnių šitame visame yra. Pasvarstėme, bet aš galvoju, kad jeigu šnekėt apie politikus, tai politikai daugiau šneka, negu galvoja apie verslą blogai. Dauguma iš jų yra, tarp kitų, labai puikūs verslininkai, tikrai turbūt žinote visokius ir koldūnus, ir istorijas, automobilius, ir viską, jie tikrai puikiai verslą išmano. Šneka blogai apie verslą dėl to, kad galvoja, kad tai patinka rinkėjams, ir kad reikia atimti ir padalinti visiems, tai čia, žinote, čia socialistiniai tokie šūkiai, kuriais naudojasi, čia yra pigus politikų triukai. Bet iš principo aš visuomenė taip visiškai negalvoju, kad taip mąsta. Visuomenė tikrai yra kitokia ir jie puikiai supranta. Tai čia toks stereotipas yra sudarytas, kad žmonės yra pavydus, pikti ir jie norėtų atimti iš tų, kurie turi. Jeigu, žiūrėkite, kiek šneka ten blogai, ten apie kokią maisto prekybininką ir sako, oi, koks jis blogas, kaip jis ten blogai padarė, tai net ir skandalai kažkokias PVM'o buvo, bet tai pažiūrėkite, kiek žmonių parduotuvėse žmonės balsuoja kojomis ir pinigais. Ir jie pasako, jeigu jiems yra viskas gerai, reiškia matyti vis dėlto yra viskas gerai. O tai, kad politikai bando tai iškreipti ir pritraukti rinkėjus pas save, tai aš galvoju, čia yra problema. Kaip keitėsi jūsų paties požiūris į verslą? Jūs turit diplomą miškų inžinieriaus, ar ne, paskui lyg ir taksistų kažkurį laiką dirbote, paskui pradėjote vežti padėvėtą buitinę techniką.
Kaip keičiasi požiūris į verslą didėjant apyvartai, nu, tarkim, lipant ant kito laiptelio, ar keičiasi, ar lieka tas pats požiūris? Ne, tai požiūris labai keičiasi, tai, bet gerai, kad man gyvenime tai pavyko, kad aš perėjau tuos daug laiptelių verslą, nes, nu, žinote, iš pradžių dirbi tik tai savo, po to dirbi šeimai, po to sukūrus didesnį verslą, tai pagaliau tu dirbi ir dėl tų šimtų žmonių, kurie pas tave dirba, bet dirbi po to dėl šimtų tūkstančių klientų, kurie pas tave perka. Tai tavo požiūris labai keičiasi visą laiką ir iš pradžių, jeigu tu gali galvoti, kad tu sėdi užsidaręs ir kažką tai gamini ir darai, tai lokaliai ir čia keliems, tai po to tu tampi iš dalies globalus ir tu turi galvoti ne tik apie save, bet ir apie visus aplinkui. Tai tas verslas, jisai nėra toksai paprastas, iš pradžių jisai būna paprastas, bet vėliau jis pasidaro labai sudėtingas. Dėl to, kad daug atsakomybės randa labai ir tas. Tai tas atsakomybės labiausiai, turbūt, verslininkai ir slegia. Kaip išeinat iš to? Nu, vat vis tiek įsivaizduočiau, turėčiau 550 darbuotojų, kaip jūs, tai gal nemiegočiau naktimis, dabar dirbu pats savo, tai ramiai mėgu. Kaip jūs mėgai? Tai tol, kol nemokėjau su to sutvarkyti, kas buvo 10 metų atgal, tikrai blogai mėgojau ir buvo sveikata tikrai sutrikusi, tai tam irgi reikia užaugti, ta prasme išmokti, tą patį gėrį gauti, tą patį suprasti, tai, kad tu sukūrei, negyventi vien tų šimtais tūkstančių smulkmenų ir problemų, kurios yra kasdieną, turbūt pas mus visus, bet išmokti pasidžiaugti rezultatu ir bendrauti su žmonėm, kurie tau yra malonus, su tais pačiais darbuotojais, kurie yra draugiški labai santykiai, abipusė dėkingumo ir aš galvoju, tada pradėjau jausti malonumą ir kurti. Jeigu reikėtų taip tokią lentelę padaryti, nu, tarkim, verslas ar ne, pinigų kalimas, kūryba, juodas darbas, kai pirmą vietą keltumėt? Tai iš pradžių tai būna pinigų kalimas pati pradžia, po to būna iš tikro labai juodas darbas, tai man tikrai, tai buvo labai sunku tas laikotarpis, kada reikėjo, kada įmonė buvo nedidelė ir negalėjai nei lito, nei euro tuo metu pasimti iš įmonės, tai buvo juodas darbas, 24 valandas per parą, tai truko tikrai apie 5-7 metus, o po to atėjo tokia stadija, kada jau įmonė užaugo, gali samdyti kompetentingus vadovus, tada prasideda kūryba, tada gali kurti ir džiaugti savo sukurtais produktais. Kažkur skaičiau, kad esat sakęs, jog bene 7 kartus buvot netoli bankroto ribos. Kuris kartas yra baisesnis, pirmas ar 7? Nu, visi yra labai baisus, iš tikrųjų. Tai visi baisus, kol tu esi dar mažas, iš tikrųjų, tas bankrotas netrodo baisus, nes tu praradai tai, ką turėjai, ta prasme, bet tu gali atsikelti ir vėl eiti toliau. Kuo didesnė įmonė ir jeigu įvykus bankrotui, tada matosi, prasideda daug pasiekmių, kurios gali ir sužlugdyti žmogų gyvenime. Tai aš galvoju, kad kuo didesnis verslas, tuo bankrotas yra baisesnis. Nu, tarkim, hipotetiškai, jeigu atsitiktų taip 8 kartas, nemeluotų ar ne, ką darytumėt? Jūs turit juodai dienai atsidėję pinigų tam atvejui, ar šiuo atveju net ne pinigai svarbus yra, nes, nu, tarkim, pat žlugimas žmogų prislėgia. Taip, čia reikėtų. Bet aš galvoju, kad prisitaikyti galima prie visko ir turbūt atsikelčiau ir eičiau toliau. Gal nepavyktų tokio verslo antrą sukurti didelio, bet negalvoju, kad pas mane vis tiek yra tiek žinių ir tiek patirties verslo kūrime, kad tiesiog kažką tai daryčiau kitą ir eičiau toliau. O jeigu jūs būtumėt universitete ir jūsų paklaustų, vat, kodėl reikia eiti ne į ministeriją dirbti, ne į savivaldybę, ne samdomą darbuotojų, o tapti verslininku, ką jūs studentam pasakytumėt? Ką verslas duoda tokio, ko neduoda tos kitos rytis? Verslas duoda laisvę, iš tikrųjų, sprendimų laisvę, tai kas pagrindė, aš irgi dirbau valdišką darbą 4 metus ir mane nuo pat pradžių slėgė tai, kad tu turi vykdyti kitų nurodymus. Tai yra labai sunku, iš tikrųjų, jeigu tie nurodymai dar yra
teisingi, protingi, tuo metu, kai tu jaunas atrodo iš viso, kad visi nurodymai yra kvaili. tai kada tu tampi laisvu, tai tu galėjai ir klysti, pats klysti, klupti, vėl stotis, vėl eiti, klupti, tai šitą neįmanoma gauti samdomam darbe. Nu, ta prasme, tai tave atleis, tu gausi, kaip sakoma, su kuoka per galvą, taip švelniai tariant, tai neįmanoma to patyti. Ta prasme, verslas tai atsakomybė už save, už savo sprendimus, nebijoti, bet turi žmogus nebijoti klysti. Nu, turi eiti ir klysti, klupti ir tai. Vindelis kelias, bet mūsų, mane tai ir žavė, ta prasme. Bet tai mūsų mokykla ugdo priešingą kryptim. Padarei klaidą, gauni per nagus, per galvą. Vat kaip reiktų pradėti ugdyti lietuvius, kad jie norėtų eiti į verslą? Kaip sakant, ir mokyklai turi būti sakoma, daryk klaidą. Taip, taip. Nu tai čia, va, čia yra irgi pedagogikos klausimas. Prasme, reikia žmonės skatinti veikti ir nebausti jų už klaidas, ta prasme, ką ir visas pasaulis daro. Ir už tai yra, tai ir aš investuoju į startupus ir į jaunimą, ta prasme, nu, tai reikia jiems duoti tuos. Kitaip sakant, jūs ir čia einat į klaidą, nes dalis startupų nepasiteisina. Taip, taip, bet tu turi duoti pinigų ir jas bandyti jiems suteikti šansą, kad jie padarytų. Ir jeigu jiem pasiseks, jie bus laimingi, ta prasme, bet jeigu jie ir suklys, o tai tikrai iš pradžių taip ir įvyks. Svarbu, kad jie nebijotų ir vėl eitų tolyn. Labai baisu, jeigu žmogus suklysta ir įsigasta ir daugiau kažko nebedaro, čia yra problema. Tai reikia skatinti jaunimą eiti, kad jie darytų ir nebijotų, kad bus nubausti už tai. O čia nėra, kaip jūs kitas gal sakytų, o čia avantiūrizmas, ar ne? Eini ir nežinai, kas bus ten. Reikia tokio avantiūrizmo versle irgi? Labai daug, ta prasme, tai verslas, tai iš dalies, tai yra visiška avantiūra. Tai pažiūrėkite, dėl ko finansininkai netampa gerais verslininkais, tai dėl to, kad jie per daug moka skaičiuoti. Taip, o čia yra daug labai jausmo ir tikėjimo, kad tu gali iš tų pelinų pastatyti auksinius rūmus. Harvard'e biznė mokykloje yra toks anekdotas, klaidžioje, kad Harvardo biznio mokyklą baigė žmonės, neina į verslą, nes jie supranta per ketverius metus, kaip taip sudėtinga, todėl jie eina valdyti kitų verslų. Ne. Tai iš dalies, tai yra labai labai gerai, kad tu nežinai iš tikro, kaip gali būti blogai, ypatingai, kol tu jaunas esi. Tiesiog, kaip man, kai aš tiek jau buvo įmonė, ar aš pats buvau kiek kartų suklydęs ir buvo blogai, ta prasme, tai dėl to man jau patirtis yra dar baisiau. Bet jaunimui, taigi dar nieko nežino, reikia eiti pirmin daryti. Įmas į klaidą pagrindinė verslininko savybė. Kokių dar savybių, bruožų, charakterių, gebėjimų reikia turėti, kad tiktų verslui? Iš tikrųjų, reikia būti lyderiu, tai čia irgi yra viena savybė, kuri yra būtina. Bet to, kad tu pats galėti padaryti klaidą, tai yra vienas dalykas, bet dar reikia kitus žmonės įtikinti. Vienas, kol tu dirbi vienas, tai tu iš principo esi matininkas, ne verslininkas. Dirbi savo. Bet kai jeigu tu samdai žmonės ir yra daug žmonių, ta prasme, tai pagalvokite, reikia įtikinti juos, kad jie eitų kartu su tavim ir tikėtų tai, ką tu darai. Nes be žmonių, be kolektyvo tu nieko nepadarysi. Tai nu, neįmanoma. Vienas nesukursi. Kaip jūs atsirenkat žmonės? Kiek čia yra sąmoningo veiksmo ir kiek atsitiktinumo? Nu, iš tikrųjų, aš tai galvoju, kad čia man gal tokia silpniausia savybė, tai iš tikrųjų man labai sunku atsirinkti žmonės. Tai, nu, aš labai tikiu tai žmonėms ir iš tikrųjų myliu žmonės, jo ir mane labai lengva įtikinti ir būna iš tikrųjų, kad suklystu ir tada būna skaudu ir vėl reikia iš naujo, tai tas procesas man yra iš tikrųjų pats sunkiausias gyvenime, tai yra atsirinkti teisingus žmonės. Ar verslininkai svajoja? Jeigu taip, tai apie ką jūs svajojat dabar? Tarkim, jūs galėtumėt nedirbti šiuo metu jau visai? Galėčiau nedirbti, ta prasme, nes pinigų pragyvenimui tikrai man užtektų, bet tai nu, man taip neįdomu, ta prasme, kad aš nežinau. Tai kokie jūsų svajonė, jeigu nepaslaptis, į kurį, ką norėtumėt nuveikti dar? Oi, labai sudėtingas klausimas, nes priklauso nuo sezono, nuo tavo nuotaikos. Nuo sausio mėnesį. Nuo sausio mėnesio tais laikas svajoji, kad ateis vasarą. Ir vėl pamatysi ežerą ir bangas jūros ar ežerą. Tai tas, žinote, tai
Bet iš pirmo svajonė, tai laiminga, laiminga šeima, va, laukia anūko. Tai yra, žinot, paprastos žemiškos svajonės, kaip ir visų žmonių, aš negalvoju, kad jos yra kitokios. Ta prasme, verslas yra sėkmingas, aš to labai džiaugiuosi, džiaugiuosi žmonėmis. Tai tokių didelių ambicijų nugalėti pasaulį neturiu. Tai džiaugiuosi tiesiog smulkmenomis ir gyvenimu. Tai verslininkai irgi yra žmonės ir tiesa nata ir baigsim mūsų pokalbį. Ačiū už pokalbį. Čia buvo Rimvydas Valatka ir Aurelijus Rusteika, Delfi TV laidoje Atsakingas požiūris. Laida Atsakingas požiūris. Žiūrėkite kas antrą ketvirtadienį 20 val.